Labas vakaras, Baltijos televizijos žiūrovai. Sveiki, gyvi. 25-ąjį sezoną skaičiuojantį Lietuvos krepšinio lygą tarp ryškiausių savo istorijos asmenybių įtraukė ir komentatorių Liną Kunigėlį. Dar pirmąjį LKL sezoną komentavęs uteniškis darbo specifikos pavyzdžių tuo metu sėmėsi iš NBA komentatorių. Jau turėjau patirtį, kaip elgtis su mikrofonu krepšinio rungtynėse, kadangi esu komentavęs 3 mėnesius ar 4 prieš tai buvau komentavęs NBA rungtynių įrašus ir įgarsinęs dar papildomas tas NBA programas. Man žiauriai patiko, kaip jie natūraliai suranda galimybę išreikšti susižavėjimą gražių epizodų. Taip, LKL tuo metu ypatingai tuo epizodų būdavo vienas, sakykime, per turą gal, ar ne, kai koks nors įdėdavo tenai per žmogų, tais laikais ypatingai. Bet tai vis tiek sakyčiau, kad pirmas dalykas buvo, ką pabandžiau, tai tą gyvumą, kažkokias emocijas, nes šnekėti nuobodžiai, gal ne tiek nuobodžiai, o šnekėti ramiai per sporto transliacijas, tai man priimtina, kada tu komentuoji šachmatų varžybą. Visi sakydavo, oi, kaip gerai, kaip smagu, koks čia naujas vėjas, kaip dabar įdomu klausytis ir taip toliau, ir taip toliau. Visą laiką yra bijonė, gal meluoja, gal tiesiog bijo pasakyti tiesą į akis. Tais laikais ne taip visiems rūpėjo ta kokybės kontrolė, jos apskritai, tiesą sakant, nebuvo beveik. Tai tu galėdavai ten leisti savo ir nesąmonę pasakyti, ir niekas į tai nereaguodavo, nes bendram tam pozityvė visam viskas labai gerai užsimaskuodavo. Per daugybę metų sporto pasaulyje Linas Kunigėlis ne tik bendravo, bet ir susibičiuliavo su daugybe krepšinio žvaigždžių. Komentatoriaus teigimu, svarbiausia, kad geras asmeninis ryšys nekenktų objektyviai atlikti savo darbo. Vienas toksai Amerikos sporto žurnalistas, kai rašė knygą apie Michaelą Jordaną, jisai pabaigęs knygą, sakė, kad tą, ką tu sakei dabar, aš visą laiką stengiuosi atsiriboti, kad tai neįtakotų mano objektyvaus vertinimo. Bet sakė, kai aš padariau 2 intervus su Jordanu, kai aš domėjausi rašydamas knygą, aš sako, supratau, kad aš norėčiau, kad jisai būtų geras mano draugas, net jeigu jisai nebūtų krepšininkas, jeigu jisai būtų. Tai tarp kitko krepšinio pasaulyje yra daugybė asmenybių, su kuriais netgi šeimoms, sakykim, bendraujam. Aš nematau nieko blogo, nes tai man niekada gyvenime netrukdė daryti mano žurnalistinio darbo, jeigu tai pasakyti. Dažniausiai komentatoriams užduodamas klausimas – Žalgiris ar Lietuvos rytas? Šito neklausime, nes Lino atsakymą jau žinojame. Komentatoriui visos LKL komandos lygios. Vis dėlto mes paprašėme išskirti LKL personą, kurią Kunigėlis žavisi. Ir tai Šarūnas Jasikevičius. Man žiauriai patinka, kaip Šaras dirba dabar. Yes. Tai yra aukščiausios klasės, sakyčiau, ir dar pilnai neįvertintas čia Lietuvoje esančių žmonių, aukščiausios klasės krepšinio asmenybė, jeigu jūs pakalbėsit su žmonėm, kurie matė jį žaidžiantį ar Ispanijoje, ar Izraelyje, ar dar kažkur, tai jie jums jį įvardins kaip vieną iš geriausių, jeigu ne geriausia visų laikų pirmą numerį Europoje. Ne? Nes tai, ką jis išdarinėjo su savo turimom fiziniam savybėm, ar ne, tai buvo kažkas unikalaus. Tai, kaip jisai skaitė žaidimą, aš su juo praleidau labai daug laiko rinktinėje. Ir aš matydavau, kaip jisai krepšinį, dar būdamas žaidėjas, jisai jau mintyse treniravo komandą, nes jisai pastebėdavo tokius niansus, kurie net ir daugumai Eurolygos trenerių yra dažnai nesuvokiamas dalykas. Šaras yra geriausia, kas galėjo nutikti per pastaruosius metus Žalgirį. Aš labai džiaugiuosi, kad šitos dvi pusės Žalgirio klubas ir Šaras surado save, atrado vienas kitą ir kuo jisai, ką jisai daro dabar iš šitos komandos, tai čia kelia susižavėjimą iš tikrųjų. Prieš 25 metus prie LKL mikrofono debiutavęs Linas Kunigėlis su šypsena veide prisimena tą laikmetį ir savo karjeros pradžią. Apsemta kilnojama televizijos stotis, technika besižavintis ir ją analizuojantis vietiniai ir šiltas ryšys su klubo atstovais – tai tik dalis Lino Kunigėlio prisiminimų. Rock'n'rollo metai. Realiai kiekvieną savaitę būdavo 2 transliacijos, dažniausiai viena iš jų kažkur pajūry arba link pajūrio Klaipėda Šilutė Plungė, kadangi tuo metu turėjo pakankamai stiprius klubus palaikomus didelio entuziazmo, tai ten išvažiuodavo ir tu niekada negalėdavai žinoti. Jeigu važiuoji pavasarį į Šilutę, buvo toks atvejis, kad atvažiavom, pasistatėm tą autobusą, visi susidėliojom kameras, per tą laiką, kol vyko rungtynės, pakilo potvinio vanduo, nes ir šiaip jau buvo apsemta. Ir mes pabaigėm transliaciją, jau KTS'as buvo per kokį 20 cm apsemtas toj senoje Šilutės salėje. Tai per balas teko susinešti techniką ir po to potvinio vandeniu brautis iki Klaipėdos. Žmonės gyvenime nebuvo matę tokio įvykio, kaip atvažiuoja telikas ir transliuoja. Atvažiuoja didelis autobusas, išsikrauna kameras. Nebent Šilutėje gal per atlaidus kažkada nors kažkas atvažiuodavo sekmadienio mišių protransliuoti vieną kartą per metus. O čia stabiliai kas 2-3 savaitės atvažiuoja bandūra didelė
tai ten žmonės eidavo, jie ateidavo į KTS pasižiūrėti vietiniai gyventojai, kaip čia viskas vyksta, kaip atrodo tos kameros, klausinėdavo, ten kokie nors vietiniai prie technikos matyti nuo garažų išėję vyrai, žiūrėdavo kabelių storį, klausinėdavo, kaip čia kur juos galima dar panaudoti. Po rungtynių pakviesdavo Plungę ypatingai, pakviesdavo tuometinis klubo vienas iš vadovų, vakarieniai, ten jeigu kas pageidaudavo, būdavo pirtis tiesiog atsipalaiduoti po darbo. Tai tokie labai šilti žmogiški santykiai, kaip sakau, keliaujantys Brėmeno muzikantai, keliaudavom po tą Lietuvą.